Šiame projekte, MARCH projekte, mes ugdymo plėtotės centras esame atsakingi už inovacijų sklaidos modelį ir moderuojame tą diskusiją būtent šiuo aspektu. Šiandien atidaromos kūrybinės dirbtuvės, arba mes ją vadiname inovacijų laboratorija. Inovacijos tai yra naujovės. Kaip padaryti Lietuvoje taip, kad visa mūsų geroji patirtis, kuri yra sukaupta gamtos mokslų, technologijų, informatikos, matematikos stiprinimo srityse, jos susikoncentruotų į vieną vietą ir mes turėtumėm labai gerą patirtį ir jie galėtumėm dalintis. Dalintis savo šalyje ir parodyti kitoms šalims. Reikia į šitą mokymą, į STEM ugdymą, įdėti labai aiškią laiško praktinį taikomą į turinį. Tai leidžia ir sudominti žmonės, mokinius, tai leidžia jiems ir apsispręsti dėl specialybių, tai galų gale gaunasi geri motyvuoti specialistai, kada jie baigia visus mokslus. Tai programa tikriausiai pažinti save per kitą. Tai reiškia būti su kitu, atsiverti kitam, atsiverti, pavyzdžiui, kitam žmogui, kitam daiktui, nes tik tais per tai mes galime, na, reiškia, save praplėsti. Ir pabandom tą burbuliuką. Su juo pažaisti, bet reiškia ne taip, kad... Reikėtų naudoti tokią metodiką, kuri siekia tikslo, yra daug, pavyzdžiui, juokavimo kažkokiom temom sunkiom, psichologam palikti daug tokių dalykų ir kuo daugiau meninių dalykų, kuo daugiau meno. Vienas iš mūsų tikslų yra STEM. Tai yra gamtos mokslai, matematika, technologijos, informatika ir jų stiprinimas. Bet pagalvojame ir apie vieną pagrindinių inovacijų. Tai yra menų įtraukimą. Ir todėl, kurdami šios dienos programą, įtraukėme menus. Per teatro sporto pamoką aš jaučiausi pailsėjus. Net netikėjau, kad galima taip ateiti į seminarą ir išeiti po tos pamokos, jeigu taip galim sakyti, pailsėjus, atsipalaidavus, relaksacija pilna ta žodžio prasme. Šiandien vasario 19 dieną ugdymo plėtotės centro patalpose vyksta kūrybinės laboratorijos. Mūsų kūrybiško mokymosi laboratorija yra skirta tvariųjų miestų tematikai. Šią tematiką mokiniai, mokytojai, tyrėjai kurs modelius, tvariųjų miestų modelius, kuriuos sujungs į vieną bendrą koncepciją ir ją pristatys. Šioje salėje pas mus vyksta robotikos akademijos kūrybinės laboratorijos. Taip, kviečiu pasižiūrėti. Einam kartu. Labą dieną. Labą dieną. Papasakokit, kas pas mus čia vyksta? Čia pas mus tai mokymai, labai kūrybingi mokymai, kurie skirti mokytojams, kaip auginti Lietuvoje draugiškus išradėjus. Reikia auginti tuos ne vartotojus šių technologijų, o kūrėjus, kad Lietuva garsėtų ne tik krepšiniu, bet garsėtų ir Nobelio premijos laureatais. Tyrėjai yra labai įdomu, būtent tas praktinis aspektas, kaip tai galima susieti su mokymo turiniu ir kaip tai būtų galima padaryti kiek įmanoma efektyviau, kad ta programa, kurią mokytojai turi išdėstyti per pakankamai ribotą laiką, kad ją būtų galima realizuoti per praktinės užduotis ir mokiniai išmoktų būtent to turinio, ką turi išmokti, bet būtent savo rankomis ir savo pavyzdžiais ir savo praktiką. Šioje auditorijoje pas mus vyksta 3D spausdintuvo laboratorija. Einam pasižiūrėti, kas ten yra. Čia bus tokie žetonai, kuriuos galim panaudoti parduotuvių vežimėliams atrakinti. Aš tai galėčiau geografijoje panaudoti. Kur būtent geografijoje? Su vaikais darytume reljefus arba kažkokias kitokias mokslai reikalingas formas, kad galėtų geriau įsivaizduoti.
kaip atrodo vieni ir kiti gamtos dariniai. Kviečiame jūs į kraštovaizdžių tyrimo laboratoriją. Mūsų tikslas yra stebėti pačią artimiausią aplinką. Ir iš tikro labai rekomenduojam tą daryti su vaikais. Pirmiausia, tai kai išgirstame žodį kraštovaizdis, tai įsivaizduojam, kad tai labai susiję tik su geografija ar gamtos mokslais. Iš tikro, kraštovaizdis tai yra mūsų supanti tikrovė. Tai yra ir kokia mūsų emocija tuo metu, ir kaip atrodo oro sąlygos, ir kas yra po mūsų kojomis, ir net kokius žmonės mes sutinkame. Skaitmeninė gamtos mokslo laboratorija. Įdomu ir tikiuosi, kad kuo greičiau atsiras mokyklose tokie prietaisai, kuris galima bus naudotas. Geografinės informacinės sistemos laboratorija. Tai labai įdomu, nes mokiniai turi mokėti skaityti žemėlapius. Ir tai būtų dar papildoma priemonė mokinių ugdymui. Yra naujas priemonės, kuris būtų galima mokytojam ir mokiniam kartu pritaikyti pamokos. Integracija būtinai reikalinga, todėl kad mes jau nebegalim užsidaryti savo dalykų rėmose, o reikia tartis, diskutuoti. Išbandė visas 5 STEM siūlomų galimybių ir po šių patirčių mūsų dalyviai susirinks visi kartu ir perėję kūrybinio mąstymo algoritmą konstruos pačius tvariuosius miestus. Manau, jog šis renginys tikrai vertas dėmesio ir tikrai sugrįšiu kitais metais. Tikrai smagu. Nesigailiu, kad atvežiavau. Įtraukimas būtent į STEM elemento, būtent tą raidės menų, yra labai naudingas ir tiesiog leis kitaip pažvelgti negi tos pačius mūsų tiksliuosius, kietuosius mokslus. Po susitarimo Lietuvoje, kas yra geriausia mums, kas galėtų geriausiai gyvuoti mūsų mokyklose, siekiant plėtoti STEM ir STEM kryptis, mes susipažinsime su kitų projekto partnerių patirtimis. Ir tuomet, kada visos 7 šalys turės savo patirtis ir įžvalgas, tarptautinėje komandoje aptarsime, koks galėtų būti geriausias inovacijos klaidos modelis ir teikti šiuos siūlymus švietimo praktikams ir politikams.